Ir ką, sveikas Lukai. Sveiki. Čia važiuodami mes turime progą paklausti tavęs tokių dalykų, kurių galbūt mes patys nežinome, arba tarkim, kurių man tikrai niekada neteko tavęs klausti, nors esam bendravę nemažai. Tai visų pirma, ar sutiktum atiduoti 10 savo gyvenimo metų, kad taptum didžiojo kirčio čempionu? Taip. Tai yra tokia didelė svajonė? Tiek daug pasiruošęs atiduoti dėl to? Taip, jeigu tai tik įmanoma, tai manau, kad visi, kurie esam prie tenisų, visi, kurie tiek laiko jau praleidom tenisą, manau, kad visi iki vieną tą patį atsakytume už tai, kad jau 15 metų atidavau, gal daugiau. Tai. O kokia tavo svajonė apskritai tenise? Visų pirma, manau, kad svajonė vis kyla. Tai svajonė, kad čia tol, kol tik svajonė. Tai visų pirma, gal norėtus patekti į Grand Slamą sužaist. O po to sužaidus Grand Slamą kyl dar aukščiau. Ir tas top 100, aišku, visiems atrodo įspūdingai. Top 100 yra, va, tarkim, žinai, daug teniso aistruolių kalba, tai yra daug, mažai, vieniem tai yra labai daug, kitiem mažai, o kaip patiem tenisininkam, kaip tau, top 100? Tai yra labai daug. Tai yra labai daug. Pagalvojus, kiek žaidėjų yra visam pasauly, kiek žaidėjų bando to pačio siekti, tai yra labai daug. Jeigu turėtum galimybę pakviesti bet kokią personą, bet kokį pasaulio žmogų papietauti, kas tai būtų ir kodėl? Galbūt tai būtų Roger Federeris. Aš tai, kad iš tikrųjų apie jį jau esu girdėjęs, kad jis ir už kortų yra labai draugiškas žmogus ir labai su visai bendraujantis, kaip lygų su lygių negrybintis dėmesį, ką tu pasiekęs gyvenime. Ir tokius žmonės man iš tikrųjų labai vertina. Kaip manai, kas blogiau, patirti nesėkmę ar taip niekada ir nepabandyti? Patirti nesėkmę, 100%. Ar turi merginą? Ne. Kada planuoji? Neplanuoju, kai tokio dalyko, man atrodo, sunku suplanuoti. Bet vis tiek pagalvoji, tarkim, na, apie šeimą. Kada tai būtų, kada tai įmanoma, ar tai yra tavo toli dar mintise? Žinau, pagalvojam, visada pagalvojam, kiekvienas iš mūsų turnyruose būdami pagalbam apie viską gyvenime, absoliučiai. Bet, nežinau, tokio dalyko gal dar nelabai planuoju, bent jau ateinančius porą metų. Tavo laisvalaikio užsiėmimas, ar tai būtų hobis, na ką tu labai, labai mėgsti daryti ir kas tave atpalaiduoja visiškai užsimiršti, atsiriboji nuo viso pasaulio? Galbūt niekas taip netriboja, kaip artimi žmonės. Ypač grįžus čia į Vilnių, namo, pabūt su artimais, pabūt su draugais. Štai, kad hobio tokio, nepasakyčiau, kad turiu, bet paprasčiausiai tas hobis ir būtų toks, praleist daugiau laiko su artimais, ypatingai su draugais ir paprasčiausiai atsiribot nuo viso kito. Kokia tavo mėgstamiausia šalis? Galbūt Prancūzija, bent jau taip, kaip šalis atrodo. Laurinas irgi sakė, kad Prancūzija. Kodėl? Nežinau, kažkodėl ten, kai nuvažiuoja ta atmosfera tokia, tie vaizdai gal, bet nemanau, kad iškeičiau į Vilnių, į namus. O pats nemėgstamiausias miestas? Šalis? Dėl įvairių priežasčių. Laurinas jau vieną tokią pasakė. Įdomu, ar sutaps. Tu ten irgi buvai neseniai. Kokie plakatai buvo ant tavo sienų, kai augai? Sportininkai, dainininkės, Britney Spears. Buvo tenisininkų, Monfils, man atrodo, buvo. Toliau Eva Mendes, aktorė, man labai patinka. Man irgi. Jo. Ir būdavo visada mašinos. Tada būdavo kas nors iš mašino link autosporto. Ir kaip stipriai tu nori tapti prezidento taurės čempionu? Ar tai yra tavo vienas tikslų? Taip. Šį kartą labai gaila, kad tai greit baigės. Jau po vakar dienos, po pirmo rato, bet pabandysiu dar kart ir gal ateinančius metus geriau pasirodė. Praeitais metais buvo finalas, atrodo. Pradžioje gal net nesitikėjau, nors, kaip sakau, važiuojant į turnyrą, mes bandom, bent jau aš bandau išlošti kiekvieną mačą ir tų tikslų nekeli savo, kad tai nebūtų, kad
tu nepasakai finalo pusėnų ir viskas, tai yra jau tragedija. Paprasčiausiai bandai išlaužti kiekvieną mačą ir atiduoti save kiekvienam smūgiui taškui ir toliau žiūrėti, kaip bus. Ir ką, yra iš tikrųjų gal paskutinis klausimas, ko tu labiausiai norėtum savo palinkėti? Aš įsivaizduoju, kad tavo sporte, jūsų sporte jūs patiriat nežmonišką įtampą, didelę įtampą, ar ne, ir taip toliau. Įtampą, jo, ir psichologinė, ir fizinė būna. Ko norėtum savo palinkėti tolimesniai karjeroje? Iš esmės jį tik tai prasideda. Užsispyrimo, didelio darbo, noro ir kad tas noras nedingtų. Užsispyrimo darbui, už tai, kad per darbą gali, manau, viską pasiekti. Ne talentų, ne kažko panašaus, o tik sunkių juodų darbų ir teisingų darbų. Tuo mes ir palinkėsim, Lukai. Dėkui. Ačiū tau už pokalbį. Ačiū jums.